Na, iš tikrųjų, nuo pat rungtynių pradžios išėjome susikaupę ir tikrai viskas, ką buvome sumanę, tikrai gerai sekėsi. Jau buvom ir pabėgę ten šiek tiek daugiau taškelių, bet va, tos tokios vaikiškos klaidos gynyboje, nesusikalbėjimas ginamaisiais, vis leisdavo jiems sugrįžti į rungtynes ir neišėjo mum niekaip to rezultato išlaikyti to skirtumo. Tai, kągi, po antroje rungtynių pusėje vėlgi treneris per pertrauką pabrėžė, kad turime žaisti agresyviai, drąsiai, vėlgi laikytis žaidybinio plano ir manau, kad tas pasiteisino. Tad įsiklausyti ir tu į tos žodžius, kadangi trečiajame ketvirtėje ėmėsi iniciatyvos, ar ne, ar toks ir buvo toks planas? Nu, matot, paprasme, šiandieną man išėjo sužaisti neblogas rungtynes, kitas varžybas kitiem. Vėlgi, stengiuosi kiekvienose rungtynėse atiduoti 100% savęs ir vėlgi džiaugiuosi, kad galėjau padėti komandai.